Закрики тунеля, ryškysis kvailys. Sakyk, kad myli ją, o to priežastis. Pasakysiu aš tau, ji tik duoda tau pys. Ar žinai, kam bachūrui reikalingas bibys? Papisai, palikai ir vsio visą čia dėlą. Nereikia čia laužblio atvyra huijena. Draugauji jau beig vienerius metus, o jį kiekvieną dieną čiulpia bybius kitus. Išvinti pagavai, reiškia viskas okei. Tu pasiesi, pysk nachui, oži. Karočia, matau, kad žodžių nevaldau. Tai tu, žmogau, nepyk, gyvenimas rudas, taisyk.